Labą, turiu klausimėlį, tikiuosi atsakysite. Šiaip esu linkusi stambėti, sunkiai atsikračiau apie 10 kg, reguliariai valgydama ir bėgiodama. Dabar pradėjau dirbti po 12 valandų, kartais iškrenta dirbti ir naktį. Dieną valgau kaip visada, nuo naktį nebežinau ką daryti. 12 valandų būti nevalgius nesugebu, tad norėjau jūsų patarimo, ką valgyti tomis naktimis, kai dirbu, kad nesugrįžtų numesti kilogramai. Pasirašo aš Aurelija, tai yra ne aš Aurelija, bet ta mergina, kuri pasirašo, yra pasivadinusi aš Aurelija. Na, jūs Aurelija, pirmiausia, jūs sveikinu ir džiaugiuosi tuo, kad jūs sugebėjote atsikratyti 10 kg sveikai, besimaitindama ir bėgiodama. Ir dabar atsakant jūsų klausimą, ką daryti naktį, tai jeigu dirbate, vis tiek esate aktyvi ir fiziškai, ir psichiškai, kažkiek aktyvi, nežinau, kokio pobūdžio jūsų darbas, ar tai yra protinis darbas, ar tai yra fizinis, bet kuriuo atveju, jūs esate aktyvi ir jums reikalinga energija ir jūs deginate kalorijas. Vis tik naktį medžiagų apykaita, bet kuriuo atveju, yra šiek tiek lėtesnė negu diena. Gal daugiau, gal mažiau lėtesnė, kas ten žino, bet kažkiek lėtesnė jinai. Ir dėl to maitinimasis toks pats negali būti. Ir juolap atsižvelginti tai, kad jūs, kaip sakote, esate linkusi stambėti ir sunkiai atsikratėte tų 10 kg. Todėl mano patarimas būtų naktį būtų valgyti tik tai baltyminį maistą ir valgyti ląstelieną. Dar paprasčiau kalbant, baltyminis maistas tai būtų mėsa, žuvis, kiaušiniai ir liesi pieno produktai, o ląsteliena tai yra daržovės. Vaisiai netiks, nes vaisiai turi daug cukraus ir cukrus yra ta medžiaga, kuri lengviausiai virsta kūno riebalais. Ir ypatingai naktį, kuomet medžiagų apykaita sulėtėjusi, tai vaisiai būtų blogas pasirinkimas. Pats patogiausias ir optimaliausias vis dėlto būtų liesa varškė. Arba liesas varškės sūris, jeigu jūsų organizmas varškę priema. Kartais būna žmonių, ir aš tokių keletą pažįstu, kurio organizmas varškę labai sunkiai virškina. Varškė yra šiek tiek lėtesnio ir ilgesnio virškinimo ir pasisavinimo produktas, tačiau nereiškia, kad jinai yra sunkesnio pasisavinimo, bet kaip minėjau, prieš tai kartais būna tokių, kurių organizmas ją sunkiai virškina. Jeigu jūsų organizmas lengvai su varškė susidoroja, tai būtų pats geriausias pasirinkimas. Ir, atsiprašau, ir dar liesos pasukos, pasukos visos būna liesos, bet sakykime, be skonio būtų optimalu. Tada kefyras, irgi liesesnis Norfoje, man atrodo, bent anksčiau būdavo toksai tokia linija, kuri vadinasi piemenėlio. Yra piemenėlio varškė, piemenėlio grietinė, apie grietinę pamirškite, bet ten yra, arba bent jau būdavo piemenėlio kefyras, jisai būdavo 1% riebumo. Ir dar taip pat labai gerai tiktų graikiškas jogurtas. Ir prekybos centre Rimi yra graikiškas jogurtas, kuris vadinasi Aistė, natūralus graikiškas jogurtas, kuris yra pats baltymingiausias iš visų jogurtų, kuriuos aš esu matęs Lietuvos parduotuvės, ir man atrodo, kad ten baltymų skaičių 100 gramų yra 9, tai toks variantas irgi tiktų. Na, atrodo, jau nieko nepamiršau ir viską pasakiau.